Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. You can't be serious, man. You cannot be serious. That ball was on the line. Gerai, na tai ką, pradedam, kadangi, kaip ir kalbėjom, svečių mes šiandien turim. Šiandien laida 13 geimas veda 4 vedėjai, tai leidžiam mūsų naujai iškeptam vedėjui pradėti mūsų laidą. Spausk vieną iš šitų mygtukų, Laurynai. Sakė, kaip tu sakėjai, prieš laidą sakėjai, kad nepaspausi tokio, kur aš nepataikau. Vienas vienas, man atrodo. Visi mygtukai, žinok, tą pačią muziką. Ne, duodam tau pasitaisyti. Opa! Važiuojam! Šaunolis, labai greitai įvažiavai. Ponios ir ponai, mes nepaprastai džiaugiamės, kad prie mūsų laidos 13 geimas prisijungė Laurynas Grigelis, šviežiai iškeptas Lietuvos čempionas. Reikia kažkokių tai palauk, ovacijų dar tuoj. Sveiki Tomai, Dėliau. Labai malonu, tave matyti ir kaip ir kalbėjom, tai čionais mes neturime svečių, visi mes esam vedėjai, visi mes esam už tenisą, labai mylime šitą žaidimą ir Viliau, tu jau gal buvai paėmęs raketę į rankas, ar dar vis ne? Dar vis ne. Vienintelis prie šito stalo. Ne, aš irgi dar negrįžau į tenisą kortus. Bet labai tu geras buvai, tai niekur nedings, o Viliui reik pradėt. Ja. Viliau, iki kito podcasto sutariam, kad būtinai. Nebebūs apie ką kalbėti. Mes Laurynas greitai išvažiuoja, man atrodo, ne? Gal šiandien porą, jau tai. Gal porą pamokėlių, kokių gal tai tu teorija tau padės. Teorija, gerai. Parašys tu per Facebook. Okay. Taip, tu gauni pažadą, kad bent jau nuotrauką turi padaryti su rakė. Šitą pažadą. Ir kitam podcast'e mes įdėsime ir tai jau bus kažkoks tai progresas. Tai va. Turėsim apie ką kalbėti. Taip, bet mūsų nebejotinai svarbiausia tema šios dienos podcast'o, tai yra Lietuvos teniso čempionatas. Mes jau pasveikinam Lauryną. Laurynai, labai mėla tave matyti. Apskritai, tai yra toks šviesus jaunuolis, su kuriuo labai gera bendrauti ir kuris moka bendrauti. Tai tikimės vėl patvirauti ir pasidalinti, svarbiausiai norisi, tais įspūdžiais iš Lietuvos teniso čempionato. Tai Tomai, galbūt tau perdodu tą iš karto estafetę. Apskritai, kaip praėjo Lietuvos teniso čempionatas? Laurynas laimėjo. Mhm. Bet skaičius aš žiūrėjau, bus galima padiskutuoti apie skaičius. Galima padiskutuoti, taip, aš manau, Laurynas turės ką papasakoti, ar buvo bėdų, ar nebuvo. Panašu, kad šiek tiek galbūt buvo, ne bėdų, netikėtumų, bet Laurynai, tai gal nuo tavęs pradėkime, ar saldus šampanas yra iš šitos taurės? Tai aišku, pergalė yra pergalė ir Lietuvos čempionatas vis tiek po tiek laiko pirmas turnyras oficialus, tai buvo tikrai turnyras ir reikia žaisti prieš visus ir išlaimėti. Aišku, Vilius tikrai nustebino savo žaidimu finale, tikrai nesitikėjau tokio pasipriešinimo. Jei ką, tai ne aš. Tu dar nustebinsi. Savo žaidimu, tai tikrai nebuvo lengva ir aišku, ir patirtis padėjo ir viskas. Vaikinas buvo užsivedęs, buvo tikrai užsispyręs aikštelį ir rodė tikrai labai gerą žaidimą. Aš galvoju, tau pačiam buvo smagu pamatyti, nes tarkim man trys buvo patys smagiausi dalykai, tai visas naujienas skaičiau, negalėjau. Na, 11 valandą, aš vis dėlto dar turiu priekaištų dėl kai kurių dalykų, bet 11 valandą niekaip negaliu, tarkim, atvykti, savaitės dienos irgi galbūt buvo tokios, kai atvykti ir atsikelti. Taip, bet aš dalyvau prie tos transliacijos, kur kiek finalą, gal 40 tūkstančių? Apie 40 tūkstančių. Tai labai viską smagu. Tai yra gera žinia, kuri dar kartelį patvirtina, kad mes turim tai daryti ir turim judėti į priekį. Tai, kad tai įvyko, kad mes pamatėm Lauryną vėl veiksme, kurį be galo gera matyti, ir mes pamatėm galbūt prospektą. Na, bet kokiu atveju, tarkim, gal Lauryno atsiliepimų žodis apie Vilių Gaubą bus irgi jam toksai įkvėpimas, nes aš galvoju, kad yra svarbu ir to jaunuolio tėvams, ir teniso sąjunga, ir mums visiems, na, kad žiūrėti kažką, kad stebėti ir taip toliau. Tai visų pirma apie, ko gero, Vilių ir pašnekėkime tą staigmeną, ar ne? Aš siūlau, gal netgi pradėkim nuo dar anksčiau, nes aš su Raulinu kalbėjau po ketvirtfinalio ir jisai sakė, kad aš turėjau paprakaituoti ir man buvo sunku ir buvo pirmas rimtas mačas čempionate, tai buvo Ainius Sabaliauskas, ar ne, ketvirtfinalis tavo. Buvo 3-2 ar 2-3. 3-2. Bet Laurynas atrodė netgi kitą dieną pavargęs ir sakė, buvo reikalų.
Tai gal ir pradėkime nuo mūsų dviejų jaunuolių, Ainius ir Vilius. Ką tu apie juos manai, kuo jie skiriasi, kuo jie panašus, ko mes galime iš jų tikėtis? Aš manau, kad yra perspektyvus, tikrai jauni vaikinukai. Labai skiriasi savo žaidimu, nes vienas yra kairė rankis, kitas dešinė rankis, bet ir žaidimo stilius jų labai skiriasi. Ainius, tai daugiau vis tiek, kuris labai servuoja, stipriai gan, jau už mane stipriau servuoja. Tai. O ir šiaip žaidimas yra aštresnis ir gal daugiau net ant hardo geriau žaidžia ant greitų dangų. O Vilius, tai matosi, kad vis tiek ir, kiek žinau, išvažiavęs buvo ir į Portugaliją, ir į Ispaniją, ir matosi, kad ant grunto žaidžia tikrai labai gerai, turi gerą dešinę, kurią labai valdo gerai kamuolį. Ir yra aišku charakteris užsispyręs, toks gal net primena mane, kai buvau mažas, kai žaidžiau pas čempionatą. Pamenu irgi, bėgiau mažas kortį užsispyręs ir bandžiau tuos vyresnius nugalėti. Tai tikrai yra šaunuoliai vaikinai, kad dirba, yra aišku ir treneriams irgi, nes ir jų darbas. Ir gal net leisčiau jiems ramiai dirbti, per daug nepridėti jiems to jaudulio, to streso ir aš manau, kad jeigu dirbs, tikrai norės, tai rezultato bus. Liuks, labai, labai gera perspektyva. Pats tu, Laurynai, dar daugiau šnekam apie Lietuvos čempionatą ar perėmą? Mes galim galbūt finalą pašnekėti dar, nes finalas šiaip iš šono žiūrint buvo iš tokių kelių dalių. Turbūt Vilius į finalą atėjo kiek vėliau negu tu, nes pirmi keturi geimai ten baigėsi labai greitai. Viską, kas po to pasikeitė. Ar tu atsipalaidavai labiau, ar jisai laimėjęs geimą patikėjo kažkuo, tai kas po to įvyko, nes tu, sakykim taip, pradėjai keturiais sausais geimais ir pabaigėjai keturiais sausais geimais, o per vidurį, jeigu paskaičiuot matematiškai, ten turbūt Vilius, ko gero, šiek tiek daugiau visko laimėjo. Jisai tikrai pridėjo nuo pat pradžios to žaidimo, dėl to, kad aš manau, gal ir jaudulys jam buvo taip pačioj pradžioj ir viskas. Bet pats nesitikėjau, kad, vat kaip Vilius, aš mačiau jį visą savaitę žaidė tikrai gerą tenisą, bet nesitikėjau, kad tokį gerą, kurį parodė finale. Ir gal iš mano pusės truko aštrumo truputį, vis tiek maniau, kad man kažką gal jisai vis tiek padovanos, duos, bet nesimatė vakar. Tai ne kalėdos, ar ne? Bet buvo, pamačiau, kad po prie 5-3 jau jaunolis pamatė, kad gal gali išlošti tašką ir patirtis gal, taip, set atsiprašau, gal pamatė, kad gali išlošti, tai ar patirtis, ar ką, ir būtent pasipylė iš jo pusės ir klaidelių, ir pačiam jau nebebuvo kur dėtis, reikėjo ir agresyviau pradėti žaisti viską, tai kai pradėjau pats kažką daryti daugiau, tai ir pradėjau daugiau laiminėti tų taškų ir tų geimų. Bet buvo kažkur mintis antram sete, kad gali jisai nuslysti, pabėgti ir gali tekti vargti trečią setą? Ne, minties nebuvo, dėl to, kad vis tiek visus priėmimo geimus visada gali žaisti, nes Vilius neturi to servo, kaip pavyzdžiui, kai Ainius turi, kur ten žaidžiau mačą ir žinau, kad reikia būtinai kiekvieną šansą išnaudoti ant priėmimo, dėl to, kad paskui gali suservuoti 2-3 eisus ir gali nuslysti geimas. O su Viliaus servo vis tiek būdavo daug lengviau tvarkytis, tai bet žinau, kad kažkur vis tiek gali duoti tą ar klaidelį ar viską, nes jeigu taip tikrai žaistų visas 3 valandas, nu, nes aš manau, kad ir vakar šiaip buvo geras futureso mačas. Nebuvo tikrai, kad ten blogai yra žaidžiau ar ką, bet tikrai jisai irgi labai daug dadėjo. Šiek tiek nukrypstant nuo temas, bet vis tiek tęsiant apie jaunimą. Kai ruošiausi laidai, žiūrėjau tavo ankstesnius varžovus ir prieš keletą metų žaidėjai ir su to pačiu Cicipu, su Opelka, su tuo Ožeriu Aliasime. Ar, pavyzdžiui, irgi jie buvo panašaus amžiaus 15, 16, 17, nežinau, ar jau tada matėsi, kad ten, pavyzdžiui, kažkokie yra išskirtiniai talentai ir ar pas Vilių, pavyzdžiui, kažkas matosi, kad čia gali būti, gal, nežinau, wow kažkas. Aš manau, kad vat, kaip žaidžiau su Aliasimu, kai jis laimėjo ten tą pirmą challengerį, man rodos, kaip tik pralašiau prieš šį trečiam sete, matėsi, kad tikrai bus geras dėl to, kad turėjo viską ir fiziškai sudėtas ir viską gerai darė. Ir tenis, aišku, Vilius turi daug kur tobulėti. Tai yra vienas pliusas, tikrai ne minusas. Dėl to, aš atsimenu, kad po to mačo su Lesimu, tu man parašiai žinutę, kad iš šito bičio kažkas bus. Gerai, kad atspėjau. Taip, Vilius Gaubas, pristatykim dar truputėlį daugiau tą vaikiną. Tai yra bičias, kuriam 15 metų?
kuris jau žaidė Deviso taurėje, buvo įtrauktas į Lietuvos rinktinę Deviso taurėje. Tai yra, na, toks didelis, didelis akstinas. Laurinai, ką tu palinkėtum, tarkim, jo visai komandai? Kad, nes, tarkim, būti perspektyviu yra viena. Dar vėliau yra žiaurus. Daug reikalų. Ta prasme, kai tu dar esi perspektyvus, tai prieini prie to Montblano tokio ir žiūri ir galvoji. Reikia jį perlipti. Taip, reikia jį perlipti. Tai, kad tai įvyktų, kad bent jau įkopti į jį. Ką tu nuo savęs norėtum palinkėti jo komandai? Palinkėti, kad vat, nuo šito rezultato tik dar prasidės viskas, kad pats sunkumas dabar ateis, dėl to, kad turbūt baigsis tie jaunių turnyrai, nes dabar ateis jau ir vyrų tenisas. Ir vis tiek, jeigu rodys rezultatus, žmonės kažko lauks iš tavęs ir manau, tai yra svarbiausia susitvarkyti su to spaudimu. Ir leisti jam pačiam dirbti jo komandai, kad neužgriūti su tais rezultatais, jeigu ar nepavyks, ar dar tiesiog leis dirbti, dėl to, kad manau, jeigu rame galva dirbs ir viskas, nu, tikrai kažkiek tikrai gali pasiekti, bet paskui čia jau dar, kaip ir sakiau, labai didelis kelias yra iki tų rezultatų, nes aš pamenu, kai pats buvau jaunas, pats žaidžiau pirmus metus futuresus ir 10 kart praėjau kvalifikaciją futuresu ir 10 kart pralašiau pirmą ratą. Eik tu savo. Nu, tai jau iš 11 kartų jau ten pavyko išlošti tašką ir buvau labai laimingas. Geras. Žodžiu, tu Viliui didelį kreditą tokį duodė, ne? Pasitikėjimo ir lūkesčių ne... Ne, reikia dirbti ir norėti tobulėti kiekvieną dieną, nesustoti su šitais rezultatais, su šito turnyru. Užsispyrimo jis ir turi. Taip, nes kiek matys ir tuose didžiausiuose turnyruose, ir tuos grandus žiūrint, tai jie net iki 30 metų daėja, vis nori kažką pagerinti, patobulinti. Tai. Taip, labai geras buvo Laurino palinkėjimas, kad nekreip dėmesio į tą aplinką, kuri, nes tarkim, aš prisipažinsiu, man jau dabar labai įdomu žiūrėti, kur Vilius žais, kokiuose turnyruose, kaip jisai sužais, prieš kokį varžovą ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tai, ko gero, dar vienas didžiulis ačiū yra Lietuvos teniso čempionatui, kad vat, įvyko toksai renginys, ar ne, įvyko jisai sunkmečiu, kai visas pasaulis, sporto pasaulis kenčia, labai didelės problemas, kaip čia organizuoti, kaip čia kažką padaryti. Tai Tomai, kaip pati teniso sąjunga jaučiasi, ar labai džiaugiasi pačiu eventu, kuris jau įvyko? Aišku, džiaugiasi, manau, kad taip, nėra ko nesidžiaugti, nes buvo daug žiūrovų, ypač paskutinėmis dienomis, transliacijos, iš tikrųjų ten, nu, ne reitingai, bet skaičiai visi peržiūrų yra tikrai labai neprasti, aš manau, nu, ir mes pamatėm nemažai gero teniso, ta prasme, tiek merginų finalas buvo gražus, įtemptas, vyrų finalas irgi, kaip visi matėm, ir turbūt ne visi tikėjosi, kad toks dalykas gali taip būti, nes, nu, iš tikrųjų, aš su daug ko kalbėjau, tai visi sakėte, nu, du geimai per setą ir viskas, ta prasme, tai nieko panašaus nebuvo. Laurinai, kaip tau pačiam finalas buvo šiek tiek toksai jausmas, kad nebuvo jausmo, tiksliau, kad žaidi išvykoje? Nu, ne kaip Deivise buvo, tikrai, bet... Ne, aš suprantu, vis tiek už jaunimą sirgti ir kaip ir visi ir sensacijos nori apie kažką kalbėti, juk, nu... Suprantama, tai labai nesusireikšinu akštį, nes, aišku, už jį labai daug kas sirgo, bet kaip ir, sakyčiau, kaip ir normalu. Taip, taip. Turbūt daug kas labai visų pirma sirgo už intrigą, kai intriga atsirado, tai tada, ko gero, jėmės sirgti už intrigos autorių, o intrigos autorius ne tu buvai šį kartą. O dar sugrįžtant prie to, kad reikia nekreipti į aplinką, tu pats jaunas išvažiavai į Italiją, dabar ir Vilius patraukė į pietus. Nežinau, ar gal kažkiek yra lengviau, kad, pavyzdžiui, tave netiek daug žino Lietuvos vat, teniso žmonių, kad nėra to kažkokio spaudimo, pavyzdžiui, išvykus. Lietuvoj, pavyzdžiui, ir pačiam grįžau į čempionatą žaisti, tikrai buvo didesnis spaudimas, nes vis tiek, kaip Tomas ir sakė, čia turės atiduoti per setą po geimą ir atseit susitvarkysi, bet nėra lengva, aišku, jisai yra lietuvis, iš Lietuvos pusės visi nori, kad jisai sužaistų ir nori rezultato, aišku. Gal jam yra truputį lengviau Ispanijoje dėl to, kad vis tiek tų žaidėjų yra labai daug, kaip jo lygio. Tai gal net pliusas, net nežinau. Aišku, Lietuvoje jis turėtų geras galimybės treniruotis, vis tiek yra bazės, dabar yra pastatytos viskas ir sporto, ir fizijo, ir trenerių yra. Žinai, daug kas pasikeitė, nei kada aš buvau jaunas, tai galim sakyti, dabar ir Lietuvoje yra galimybių užsiauginti žaidėjų. Manau.
Mes pakalbėjom labai nemažai, kokias 10 minučių apie vyrų finalą, apie vyrų žaidimą, bet reikia paliesti ir moterų temą, ar ne? Ir tenai, nežinau, neįsivaizdinsiu, kad esu baisus specialistas, bet aš galbūt kažkiek tai nustebau, kad laimėjo ne Justina Mikulskytė. Laurinai, tu nustebai? Aš, kaip sakė Tomas, nesu labai didelis žinovas, nes daugiau, jeigu žiūrėjau, tai žiūrėjau vyrų mačius. Tai ne, šiaip tai tikrai tikėjausi, kad laimės Justina, nes vis tiek, kaip ir sakė, favoritė viskas, bet nežinau, gal pakišo koją, kad Amerikoje žaidžia tik ant hardo, tik ant kitos dangos, tai tikrai nežinau, bet finalą irgi labai ten kažką mažai mačiau ir negaliu labai ką pakomentuoti. O tu, Tomai? Jo, Amerika labai matėsi Justinos žaidime ir aš manau, jai šiek tiek trukdė, tai, na, bent jau man atrodo, nes buvo žaidžiamas visiškai toksai klasikinis, gražus, hardinis reikalas dviem smūgiais į devynis, tik tai kartais tie devyni kokiu metru ar pusę metro autų pavirsdavo. O Klaudija Bubelytė žiauriai kantriai rinko tos sviedinius, viską metė atgal, laukė klaidos, pati kartais paštrindavo, kartais patrumpindavo ir taip toliau ir tikrai labai sėkmingai sužaidė, man jau krito į akį pusfinalyje, kai jinai ten pakankamai užtikrintai susitvarkė su praėjusiu metu čempione. Veta Dapkutė berot 0 ir 3. Ir irgi žaidimas buvo visiškai, ta prasme, klasikinis, grunto reikalas, kai reikia pasukam, kai reikia palaikam, kai reikia stuktelsim stipriau. Tai finale, sakau, viską kantrybė buvo prieš nekantrybę ir kantrybė, kaip dažnai būna ant grunto, laimėjo. Tai irgi buvo puikus mačas, aš irgi nustebau, tikrai galvojau, kad Justina laimės ir manau, kad, pavyzdžiui, ant hardo jin tikrai būtų laimėjusi tą mačą. Kaip ir Laurinui turbūt ant hardo būtų buvę lengviau finalą žaisti, negu buvo ant molio, bet, sakau, buvo puikus du mačai. Bet vėlgi smagu, kad Klaudija man atrodo kiek 16 metų. 17, berods, taip, 16-17. Tai... Irgi jauna tenisininkė, tai smagu, kad vis daugiau tų jaunesnių žaidėjų kažkaip na, visi tie jauni žaidėjai, jie šiaip nėra taip, kad jie čia atsirado iš kažkur tai iš nieko Lietuvos čempionate, nes, sakykim, ta pati Klaudija, berods, nepernai, užpernai Tennis Europe Masters'ose liko trečia. Tai yra tam aštuntukė baigiamajam aštuonių aukščiausią reitingą turinčių 16-mečių. Tas pats Vilius ir Ainius berods pernai tenai žaidė tam finaliniam turnyre. Tai Vilius ką? Vilius parvežė medalį iš olimpinio festivalio vienintelį sidabrą berods, vienintelis iš visos Lietuvos delegacijos. Tai taip, čia dabar klausimas pagrindinis turbūt, kaip nu, dabar yra turbūt pats sunkiausias tas reikalas, perėjimas iš jaunių į suaugusių tenisą. Ir jeigu turbūt ten bendramžiai kartais ir dovanų duoda ir visa kita, tai va Grigelis daug dovanų jau nebedalina. Ta prasme. Nu, kartais ten kokia 5-3. Viena kita. Jo, kai atsitinka 5-3, Grigelis nebeduoda nieko. Pasidaro blogas žmogus. Kantrus, ta prasme, tai, nu, bet mes ir iš to paties Laurinai, iš tavęs nekartą girdėjom, kad nu, tas perėjimas nėra lengvas. Ne, jeigu 10 ratų iš eilės, 10 kartų tai yra pirmas ratas ir tas pats Richardas nekartą sakė, kad nu, skiriasi visiškai, ta prasme, supratimas teniso, fizinės jėgos, patirtis, ta pati kaip, kada, ką žaisti, tai dabar turbūt pats sunkumas ir pats įdomumas laukia jų, tai, nu ką, sirkim, padėkim ir aš irgi labai norėčiau, kad nu, visą tai nepasibaigtų po 3 metų Amerikos universitetais ir panašiais dalykais, ta prasme, neturiu nieko prieš išsimokslinusius žmonės, bet aš vis dėlto norėčiau matyti ATP reitinguose aukštai tuos ir WTA mūsų jaunus dabar žaidėjus. Sutinku su tavimi, ponios ir ponai, tai buvo pirmasis setas 13 game'o apie Lietuvos teniso čempionatą. Okei, taip gavosi. Keliaujame prie antrojo seto ir dabar, aišku, turim pasinaudoti progą pakalbinti Lauryną Grigelį jau apie jo asmeninius reikalus. Tai, Laurynai, kur galim tikėtis tavo starto? Geras klausimas. Mhm. Dėl to, kad kaip ir ATP kalendoriuje yra 17 rugpjūčio, tos datos, kada bus prasidės viskas, bet kaip ir į tos challengers nemanau, kad pateksiu ir yra tie futuresai, man rodos, ar 4 ar 5 tik į savaitę. Tai ir dar blogas dalykas, kad jie vienas Baltarusijoje, kitas Rusijoje.
ir tas šalis gal net nepateks, neįsileis. Tai aš manau, kad rugpjūčio mėnesį tikrai dar nepradėsiu žaisti turnyrų. Jeigu pradėsiu, tai rugsėjo vidury, dėl to, kad dar pats noriu pažiūrėti, kaip čia viskas tas įsivažiuos, dėl to, kad manau, kas savaitę gali viskas keistis, nes jeigu kažkas nutiktų ten Amerikoje vienas užsikrėtęs, gali būti, kad uždarys visą tą turnyrą ir nieks neįvyks. Tai aš manau, nėra čia ko skubėti, dėl to, kad vis tiek ir tie reitingai dabar yra užšaldyti ir čia niekur jau nenubėgsi. Tai mano planai yra grįžti į Italiją, va dabar šį vakar turiu kaip tik skrydį. O, geras. Grįžtu, ir pasakyti, kada turėsi mačus. Ir rytoj 9 ryto jau turiu klubinius mačius Italijai. Geras. Tai žinok, labai gali būti, kad šitas podcastas išeis rytoj 10, tu jau plušėsi. Jau žinosim rezultatą. Jo, geras. Tai žaisiu truputį komercinių turnyrų Italijai, klubiniai mačai Šveicarijai ir Italijai dar klubiniai mačai. Bet tai gal visai faina? Ne, nu kaip tik įsivažiuoti, pažaisti ir... Ir vis tiek iš pinigų, ar ne? Taip. Ja, taip, finansiškai irgi reikia kažką namo parnešti. Taip. Aš, Tomai, labai nespamiršiu, prastesnė atmintis yra. Aš vat ir norėjau tavęs paklausti, kaip stipriai tave šitą krizę palėtė finansiškai? Ta prasme, tu visada esi toksai super gero hypo, gero vaibo, visada maloniai, bet come on, juk yra čia tikrai turbūt didelės bėdos, ar ne? Ar nėra tų bėdų? Yra bėdų tikrai, nes ypač tam, vis tiek, tu jeigu važiuoji turnyrus, yra ir tų išlaidų, ir visko yra. Bet kur vis tiek... bent jau mano reitingo nekalbu apie pirmų šimtukų žaidėjus, tai vis tiek užsidirba jie pinigų ir žaidžia klubinius mačius, vat, ir visos šitos dalykus, tai aš turėjau žaisti ir Vokietijoje, ir Šveicarijoje dabar trigubai mažiau mokės, ir Italijoje 50% mažiau mačių sužaisiu, tai galim sakyti tą piniginę prasme, tai nukrenta tų pinigų, bet bus ir mažiau išlaidų šiemet, nes vis tiek važiuojant į turnyrus, į futures, į challengerius, labai sunku pabaigti savaitę pliusę, nebent tu laiminėjai kiekvieną savaitę turnyrus. Tai aišku, nėra labai gerai, bet nėra blogai. O kažkiek bent nukrito ta našta, kai ATP va, tą naują reitingavimo sistemą įvedė, kad kaip, dabar kaip suprantu, kad niekas realiai nepraras taškų, tai gali jie aukti. Nes praeitais metais antroji pusė irgi nemažai žaidėjai, tai va, gal bent šitoj pusėj kažkiek man lengviau yra. Man tai tikrai palengvėjo dėl to, kad aš kaip tik nuo kovo iki liepos neturėjau nei vieno taško apginti. Tai dabar kaip yra užšaldyti taškai, tai aš galim sakyti, iki liepos kitų metų negaliu kristi, bent kiti mane aplenks. Tai gal šimtuką pateksi, ne? No, gal čia šansas tau, gal kaip tik man. No, kaip tik. O ne, bet šiaip tai dabar reitingai tie padaryti yra, kad tu gali kristi, dėl to, kad, pavyzdžiui, jeigu Richardas žaidė, aš dabar nežinau, ar jūs aupino antrą ratą praeitais metais ir užsidirbo ten, aš nežinau, kiek ten taškų duodavo. Apie 90? Ar 90, jeigu jisai praloštų šiemet pirmą ratą, jam tai, ką jis uždirba praeitais metais, jam nudegtų ir užsirašytų šitų metų taškai. Tai manau, daugiau keisys tie reitingai aukštesnio lygio, dėl to, kad jie turi tų turnyrų ir Grand Slamai, ir Mastersai, Roma atrodo, ir Madridas bus, ir Paryžius. Tai jeigu jie žais tuos turnyrus, kuriuos žaidė praeitais metais, jiem tie taškai ir degs. Jeigu uždirbs, jie turės daugiau taškų. Nes Rafa dabar, pavyzdžiui, man atrodo, jisai gali tiesiog nevažiuoti US Open, ar ne? Jis jau taip ir deklaruoja. Jo, jis ten ant grunto jau treniruojas ir ką, ir jis nepraras nieko, kaip suprantu, man atrodo. Taip, bet man patiko irgi, aš tai paskaičiau tą reitingavimo sistemą. Tu iš karto įkirtai tą skaitai, tu įsigilinai ar... Neklausiau dar kitų žaidėjų, tai ar aš teisingai supratau ar ne. Kiti irgi, aš įsijungiu Twitterį, žiūriu, Hebra ten sako, klausykit, aiškinkit man, kaip čia, kas čia, ar čia gerai. Ir, na, tikrai, pakankamai toks painus dalykas, bet galbūt tas teniso naujienas aptarsime trečiam sete, dabar dar antrame sete į Lauryną. Laurynai, tavo komanda. Kas sudaro dabar tavo komandą? Ar tu vienas laukia karys, ar tu turi kažkokią tai paramą? Trenerį? Ne, turiu trenerį, treniruojas Folinio, ten, kur paskutinius du metus. Su treneriu planavom važiuoti kažkur 10 savaičių, 12 šiemet į turnyrus, bet atrodo, kad nebus... Pailsėsit vienas nuo kito? Taip.
galvos neskaudės. Čia labiau treneriui skauda turbūt. Nors iš kitos pusės tai ką, smėgėjus pasiema, treniruoja ir irgi ten turbūt. Ne? Ne? Pas mus biški kitaip, Italijai. Taip. Geras. Pas mus daugiau... Laurinai, tik taip dar padarysiu pastabą tokią, kaip tu vedėjas, tai turi šnekėti tiesiai mikrofoną. Pas mus Italijai truputį kitaip, dėl to, kad nuo pat ryto iki kažkur 5-6 valandos su vaikais dirba, o su mėgėjais jau ten likusias gal 2 valandas, tai per daug su mėgėjais nedirba ten pas mumis klube. O piniginė prasme, tai aišku, labai gerai, kad yra fondas, kuris padeda. Per... Kas tai per fondas? Lietuvoj. Uh-huh. Per, kur mus remia tos jaunuosius, aš gal jau nebetoks jau jaunas. Taip, taip. Palyginus su mumis dar visai taip. Nieko. Tai vat norėčiau padėkoti, aišku, kad už šitą pagalbą, dėl to, kad išlaidų pilna ir žiūrėjau YouTube'us jūsų ankstesnius 13 game'o laidą, tai ačiū jiems, nu ir paskui, aišku, piniginė prasme, ką užsidirbu iš turnyrų ar iš klubinių mačių. Tai čia ta, dar, tai įvardinkim, kas daro gerus darbus, aš tai visada už tai, kad būtų įvardinti, tai yra Lietuvos teniso sąjunga, Lietuvos tai yra turbūt sąjungo, Darius Mockus, MG Baltic, ar ne? Taip. Jie tie patys didžiausi sponsoriai. Super, ok, tai dabar, kadangi jau taip visai atvirai kalbam, tau kiek dabar? 29 rugpjūtį bus. 29 rugpjūtį. Dar tik 28 dieną. Tai, dar 28. Dar 6 metus kaposi, iki 35. Pasižiūrėjau, kad... Jeigu sveikata ir geri rezultatai, tai gali būti. Ok, tai dabar paimkim tą likusią sezono dalį. Aš galvoju, kad tavo, tarkim, yra tikrai daug dalykų, kuriais tu turi didžiuotis. Tai, kad tu esi... Vienas iš dviejų geriausių Lietuvos tenisininkų. Tai, kad tu nukaliai nepamirštamas mūsų šaliai pergalės Deviso taurėje, kad tu visada kovoji ir tavo likusioj sezono, sakau, karjeros dalyje. Ko tu norėtum vat, dar turėt kumštyje? Turėt, kad tu tai turi? Turbūt savo, kaip ir svajonė, patekti tą šimtuką. Nes jeigu dar žaidžiu, tai reiškia dar tikiu, kad galiu pasiekti, jau kada vat nebežaisiu, jau reiškia žinosiu, kad gal ne man tas tikslas. Ir kažkaip norėtųsi ir su Lietuvos rinktinė patekti ten tuos į tą pirmą grupę dabar, ten kur žaidžia, ten play-offai, vis tiek dabar viskas pasikeitė ir manau, tai reikia ten net laimėti gal vieną gerą mačą sužaisti, vieną žia komandą net važiuoja pilna sudėtim ir tu jau gali jau varžytis tuose didžiosiuose varžybose. Tai. Ir aišku, Grand Slamo pagrindą tikrai labai norėčiau sužaisti. Ir vat aš prisiminiau, kad šiaip buvau suklydęs, man gal Tomas pataisė ar Vilius, kad Laurinui buvo kartą ar du kartus? Du kartus. Tu buvai per mačą nuo to Grand Slamo. Aš tikrai atsiminu Paryžiuje ir... Paryžiuje ir US Open'e, taip. US Open'as buvo mano pats pirmas Grand Slamas ir tada pralušiau paskutinį ratą. 7-6, 7-5. Eik tu peklon. Ta prasme, ką tu darai paskiau grįžęs į Rubinę? Aš nafik viską išdaužyčiau aplinkas. Ne, aš buvau toks jaunas, kad kažkaip buvo visai neblogas rezultatas, gerai, ir net nesitikėjau to. Vat kai buvo Roland Garroso paskutinis mačas, aš atsimenu, aš visą naktį nemegojau, išėjau kojos dreba tas paskutinis ratas, nes kiek pamenu, dar Lietuvai nieks nebuvo žaidęs Roland Garroso pagrindo. Tai vat... Galim sakyti, persistengiau net. Jau geriau būčiau tą vakarą nuėjęs prieš rungtynės į kokį barą pasėdės, būtų daug geriau buvę. Čia tik su patirtimą ateina, Laurinai. Nuo 32 tai suprasi. Įsisamoninsi. Taip. O dabar šiais vat, laikais, tokiais neapibrieštais, kai nu, žaidi liktai kažkur už klubus, ar ne, turnyrų nėra. An kiek sunku yra save motivuoti dirbti treniruotėse? Nu, vat Rafa čia nekartą sakė, kad o kam man treniruotis dabar? Bent jau pradžioje karantinų visų pandemijų, ar ne? Tu pats jauti, ta prasme, kad o kam man to reikia? Kirba koks? Man buvo labai sunku, kada tik vėl pradėjom treniruotis, dėl to, kad prabuvom 2 mėnesius namuose, kaip ir ATP turnyrai sako, jūs pradėsit žaisti tik už ten 2-3 mėnesių, ir tu galvoji, kam eiti treniruotis, vargti, nes ir taip aš pasiruošimą pats dariau šiaip nuo sausio iki kovo ir jau kovą uždarė ten vidury viską. Tai būtų kaip ir 6 mėnesiai, kad aš ten treniruojas be jokių varžybų, mes tai tenisininkai, mes tai juk
gyvenam dėl tų varžybų, dėl to streso, dėl adrenalino, dėl... Tai reikėjo atskristi, mes būtumėm sem pažaidę, čia... O dabar, kai prasidėjo vis tiek ir klubiniai mažai, tu vis tiek nori ir gerai pasirodyti, vat ir Lietuvos čempionatus, tu vis tiek nori, nu, ne tik savo parodyti, bet, žinai, ir kitiem, vat, pavyzdžiui, ir laimėti, ir komerciniai turnyrai, juk nežaidi ten nemokamai, tai... O žiūrėk, jūs ir laimėti, žinai. Jūs ten mėgstat dažnai ten vertint, sakyti, nu, va, čia dabar yra, nežinau, ten 70%, 80% mano optimalios formos, visa kita, kiek dabar procentų Laurynas Grigelis savęs tikroje mums parodė Vilniuje ir... Žaidimo ar fiziškai? Žaidimo. Žinok, labai sunku dėl to, kad kaip ir... Nu, 60%. 70. Nežinau, 50. Aš žinau, 50. Kad 100%, ne, aš nežinau, ar 50 ar 60, žinau, kad 100% tu žaidi 2 mačius į metus gal. Niekada tu nepasieksi to 100 tobulybės. Gerai. Labai daug į metus būna mačių, aš manau, apie 50-60 mačių procentų tu sužaidi vidutinį savo lygį, turi 50-60%, 70-10%, 15 yra, kada tu žaidi 80% savo lygio, 90, nu ir paskui jau lieka tie 20%, kur tu jau žaidi, kaip sakoma, blogai ir ten 30-40 savo ir vienas mačas galimybių. Per metus 110. Nu, jau ir 10, žinok, yra procentų, ne tik 110. Tai, žinai, svarbiausia yra, vat, kai žaidi 50-60% savo galimybių išlošti kuo daugiau mačių, nes tobulybės, kiek mačiau, Federeris, kiek pamenu, žaisdavo ten 3-4 mačius, kad ten super sužaistų, bet... Bet prisekdavo, būdavo iš Begendo, prisekdavo tokių į tribūnas irgi nemažai. Ką aš noriu tavęs paklausti, nes tikrai puikiai proga pasišnekinti ir čia šitas klausimas turbūt yra aktualus ir mėgėjams, kurie vat ir čia žaidžia, matau, jie čia išgyvė. Aš negaliu susikaupti, žinokit. Ai, aš suprantu. Aš matau, kad tu žvalgais pastovi. Jūs man atleiskit, bet... Suprantu. Aš žiūriu, kodėl ir Laurynas, taip, žinai, biški garsiau tokių ir itališkų lengvų tokių, žinai, kad... ne, jis turi labai, labai, labai gražią žmoną. Žmoną, taip. Linkėjimai Stelai. Ir aš tavęs noriu paklausti vieną dalyko. Kai tas ateina lemiamas taškas, ar ne? Nu ir kai dreba kinkos, visiems mums būna dreba. Nu, tikrai, tu vėliau irgi tai patirsi. Kažkada, jau kai ateis... Per pirmąją savo treniruotę aš tai patirsi. Jo, bet būna ateina tas mačas ir tikrai dreba kinkos ir tu, nu, vienam daugiau, kitam mažiau. Ką tu galvoji? Ką tu patar... Tarkim, koks tavo yra galvos pratimas? Ką tu galvoji? Tu atjungis, negalvoji apie rezultatą. Ar tu galvoji apie kiekvieną judesį, ką tu dabar darysi po servo ir kaip tu pajudėsi? Ar tu tiesiog pasileidi laisvai, kaip sakau, nu, laisvam žaidimui? Sukonkretinkim, pavyzdžiui, nes, varžovas pirmauja... Nes tarkim, aš tau pasakysiu, ką aš noriu pasakyti. Ką. Man susitraukia visi raumenis ir aš tik tai ginuosi ir nieko nedarau, nes aš bijau užpulti ir smeigti tą smūgį. Tarkim, mano yra tokia psichologija tam taške. Tenisas man yra fantastiškas žaidimas dėl to, kad nei krepšinėje, nei futbole, nei kitose sporto šakose aš tokio psichologinio išbandymo sau niekada nepatiriu. Bet tenise tu pats atsakai už save, tu pats turi priimti sprendimą ir pats susitvarkyti su tą įtampą, nes tu ten, tarkim, neturi skočio pipeno ar dar kažko, tai kuris tau, žinai, tenai sutvarkytų reikalus. Tai ką tu galvoji tą? 5-4 tavo varžovo, trečiam sete ir 0-30 geimą pradėjai. Ir čia, tarkim, mačas dėl patekimo į didįjį kirtį. Kirtį. Nu, aš manau, kad labai sprendžiusi per paskutinius vis tiek mėnesius ar ką, ar kiek tu žaidi, kiek tu laimi. Dėl to, kad, pavyzdžiui, yra automatiškai, jeigu tu esi geros formos, gerus rezultatus rodai, tu automatiškai apie tai net negalvoji. Čia tas pasitikėjimas savimi toksai? Kaip, jo, pasitikėjimas savimi, nu, kaip ir normalumas. Tu gali, žinai, kad atsidurti tokioj situacijoje, nes tu žaidi daug mačių ir esi kaip ir pripratęs. Blogiausia yra, vat, kada tu nelaimi tų mačių, labai mažai, ten tau sunkiai sekasi, ir kada vat, tu esi situacija, kada tu turi užbaigti mačą. Vat, tada jau tu esi įsitempęs, vat, kaip sakėjai, Tomai, ir mums žaidėjom irgi tas pats yra. Tu tiesiog kartais net tikiesi, kad tau padovanos gal kažką, ir kad pačiam nereikėtų nieko. Tai vat, būna visaip. Bet reikia, aišku, tą priimti dėl to, kad čia nieko blogo yra, jokios gėdos, nes visi turim ir stresuojam to aikštelį, ir bijom, ir rankas sudreba, ir patiem geriausiam, ir patiem blogiausiam. Taip, svarbu, žinai, susitvarkyti su to, ir jeigu tu žinai, kad taip yra,
padaryti 100% tuo momentu, ką gali padaryti. Nes... O jūs, ką nors, yra kokia nors, nežinau, treniruotės, dirbat su psichologija, pratimai, kažkas, kas pareda jum tose situacijose iš jų išlipta aukštai pakeltą galvą? Aš anksčiau dirbdavau su mental coach ir jau 3 metai gal nedirbu, bet yra... Viską sužinojai? Ne, visko nesužinojau, bet yra ir kvepavimo pratimai ir galvoti apie pozityvius dalykus, gal vat, šituos dalykus. Bet kartais tu gali galvoti, negalvoti, bet tu vis tiek prisiminsi, kad yra 5-4-0-30. Ačiū tau, Laurinai. Ačiū tau, Laurinai. Aš supratau, ką aš turiu galvoti. Aš pagalvosiu apie gero alaus šaltą bokalą ir žinosiu, kad jeigu aš dar paimsiu tą tašką, aš jį gausiu, jeigu ne, tai ne. Tai čia... Arba apie Madrido Realo... Taip, nu čia kaip sakiau, tokia rutina, žinai, tos pergalės ir taip toliau. Nebe taip džiugina. Taip, kalbam, kai Madrido Realas tapo Ispanijos čempionu, beje, kalbant apie futbolą, ar esi didelis gerbėjas šios sporto šakos? Taip. Kokia tavo komanda palaikoma, kaip jie sekasi? Sekasi ne kaip Madrido Realui, tikrai. Ta kultūra Italijoje, tarkim, aš beje, Artūras Gudaitis, kurį mes irgi galėtumėm pasusidinti, jis yra labai didelis, jis man papasakoja daugiau apie žaidėjus, kas kaip žaidžia, ir, bet ten apskritai yra sporto toks monstras, jis viską žiūri, jis gali tau ir jaunimo rinktinės, krepšinio išvardinti prospektus ir taip toliau, tikrai labai, labai man džiaugiuosi, kad jį turiu drauguose ir pasišnekam kartais, tai jisai kažkaip tai savo socialiniam tinkle įdėjo, kad palaiko, aš dabar bijau pasakyti, kurią Milano komandą. Gal net Interą jisai ir palaiko. Milano Interą, man atrodo. O jie turėjo... Nu, jeigu jis žaidė Milanė, negali sakyti, kad Interą tai palaiko, va, aš manau. Tai va, ir jisai žaidė ir jis tik, wow, Hebra iš karto tenai gavo tokį negerą feedbacką. Ir aš kaip supratau, baisiai svarbus reikalas, ar ne, ką tu palaikai. O Italijoje tai ir draugystės baigėsi, dėl, jeigu ne už tą komandą, irgi. Tai va, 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 labai įdomu. Toksai tokia priešprieša. Nes Lietuvoje tai ką, tarkim, jau toksai gal yra primirštas tas dalykas, oi, aš tai už rytą, bet ir už Žalgirį dar pasergu ir taip toliau, na, toks vat yra. Italijoje, įsivaizduoju, tai jau mažiau. Ne, Italijoje, pavyzdžiui, nu vis tiek žaidžia Lietuvos komandos Europoje, tu vis tiek sergi už lietuvišką komandą, bet Italijoje... Nebūtinai. Nu, čia Tomas tokio charakterio tokio nelabai. O Italijoje, jeigu tu sergi, pavyzdžiui, už savo komandą, tai jeigu žaidžia kitos Italijos komandos, kurių jie nekenčia, tai tik tai prieš. Nesvarbu, ar laimės ten čempionų lygą, ar dar, tai bus dar blogiau. Man tai patinka. Man gražu, man labai gražu. Man čia yra visa esmė sporto. Taip, man irgi, man irgi. Mėlėji, lėktuvai skrenda, kaip matot, bet dar ne Laurino. Laurinas už kelių valandų išskrenda, galvoju, ar tame antrame sete turim dar kokį nors special klausimą? Suktą klausimą. Viliau, šauk. Man visą laiką netėjo paklausti. Mes kiekvieną laidą diskutuojam, kas yra geriausias. Rafa, Novakas ar Fedas. Stop, čia pačioj pabaigoj. Na gerai, žiūrėkite, žiūrėkite 13 įgėjimą iki pabaigos, jo. Arba jį praskrolinkit ir ten bus užduotas šitas klausimas. Okay. Gerai, tai kągi, tuomet viskas. Antrasis setas baigėsi. Gal galima biškį ilgesnį. Viskas, vyrai, turim dirbti. Aš tai jau atidirbau, ne? Taip, tu varai puikiai. Pusę. Taip. Pusę uždarbiau atidirbai. Šiaip pagal programą, tai turim tik tai 3 setus šios dienos mūsų laidoje. Ir trečiasis setas laibūna tas toksai jau viso pasaulinio teniso fonas. Aš dabar vis matau, kad vis daugėja skeptikų apie tą amerikietišką... Svinga, kaip čia pasakyti, nu, ta prasme... Tūra. Tūra, jo, tūra. Tai, kaip suprantu, daug kas skipins Ameriką, galvoja taip skipinti. Kalbam, kai šiandien buvo pranešta, važiavau klausiau radio, tai rekordinis skaičius Jungtinėse Amerikos valstijose užsikrėtimų, 1000 mirčių per vieną dieną. Tai galvoju, kad ką, turbūt mes sėkmingai pasakėm, kad Roland Garrosas neįvyks, tai ar mes uždarom juos Open'o klausimą? Čia man? Nu, tu turi kaip vedėjas imtis, tu galvoji, kad čia tiesiog. Tu turi imtis iniciatyvos ir pasakyti, kaip tu galvoji, ar US Open'as įvyks dabar. Įvyks vien dėl to, kad jie nenori prarasti labai daug pinigų. Čia, aš manau, jeigu jie būtų turėję Wimbledono
draudimą, kurie Vimbldonas apsidraudė kaip tik nuo pandemijų, nuo karų čia ar dar. Nerealu, tai. Aš manau, kad jos opinas tikrai nebūtų įvykęs. Skamba žiauriai, mėlyjei žiūrovai iš Laurino lūpų. Pinigai valdo pasaulį. Bet aš aišku sutinku ir tai esam sakę ir kitose laidose, tas pats ir NBA dabar ką daro, atrodo iš viso, nu toks lengvas kosmosėlis, jie ten bando, jie jau tuoj greit turėtų pradėti tą čempionatą ir ten labai įdomu. Gerai, rašau, kadangi dažnai mūsų artimi žmonės, tai Laurynas, Richardas Berankis, daugiau turime ir daugiau artimų, ar ne, labiau gal Tomas. Rašau Richardui, klausyk, gal fainos žinios visai. Ir siunčiu jam screenshotą, kad Wimbledonas nusprendė padalinti piniginį prizą žaidėjams. Girdėjai tai, Tomai? Taip. Girdėjai, Viliu? Tai, kad padalinti ir, žodžiu, tie, kas turėjo patekti į, tarkim, konkrečiai į Wimbledono pagrindinį turnyrą, gauna beveik 30 tūkstančių eurų, tiesiog. Ir jam nusinčiau ir nieko neparašiau ir žinau, kad jeigu jisai nieko negirdėjo apie tai, tai turėtų būti labai įdomi jo reakcija. Jisai atrašo, kur tai pamatėjai? Tai aš jam aišku, žinai, irgi stengiuosi pareklamuoti mūsų podcastą, sakau, tai 13 geimas praneša. O jeigu rimtai, tai ten jau daug buvo ir BBC, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir aš suprantu, ten buvo panaudoti tie draudimo pinigai. Taip. Draudimo gauti pinigai, ta prasme, buvo išdalinti žaidėjams. Iš esmės, jeigu aš neklystu, apie 30 tūkstančių už pagrindo žaidėjams ir berods 15 kvalio. 15, taip. Ten 12 tūkstančių svarų, jei neklystu. Ir šitas, tada tyla. Jisai ten pasidalino ir su čiate WhatsApp'e, su Hebra, su kuria ten, nežinau, koks ten ratas yra tų žmonių ir taip toliau. Ir tada, po kurio laiko, kai jis jau supranta, kad šiandien jis pasitvirtina šitą informaciją, jisai rašo, žinai, aš jaučiuosi kaip laimėjęs loterijoje. Tai visoji šitoj istorijoje pats gražiausias dalykas, nes mes kalbėjom, beje, mes esam įrašę podcastą ir kalbinę Lauryną telefonu Italijoje ir tas podcastas neišėjo į eterį. O aš taip cenzūrą, cenzūrą neišleido. Tiesiog pradėjo po to podcasto, džokas užsikrėtė ir ten labai viskas pasikeitė. Per parą paseno. Taip, ir visai tapo toks nebe labai aktualus, išskyrus tuos interviu. Tai viso šito istorijoje, man atrodo, Wimbledonas išėjo aukščiausią galvą. Nu, tikrai fantastika, kad rūpinasi žaidėjais. Man gali sakyti, Laurynas gal aišku, jis ir diplomatiškesnis yra ir labiau negali ten kritikuoti, tarkim, galbūt vadų, bet man vis dėlto tai yra tokia neviltis, toks beviltiškumas. Taip, man liūdna, kad tie žaidėjai yra numesti, kai tu dar pats geriausiai supranti, kiek jie gyvenimo aukoja vardant to žaidimo ir čia Wimbledonas, bam! 30 štukų eurų atsega, tarkim, okei, ten 120, ten, ar 98, aš net nepaminu, kažkas tokio tenai, bet kažkaip tai man taip pasidarė džiugu, kad nu, kažkam tai bent rūpi, tai tikrai nuoširdžiai ir išspręsti. Tik tai pirmam už brūkšnio pagrindo turėjo būti labai liūdna, kai krito 15, o ne 30. Laurina, o ką tu pats manai apie žaidėjų asociaciją, žaidėjų savivaldą, kiek žaidėjai patys gali tuos dalykus kažkaip tai paveikti, spręsti? Apskritai, kaip ATP sukomunikavo šitoje situacijoje, nes mes ten ir esam girdėję, kad pavyzdžiui, buvo kažkoks skambutis, tarybos pirmininkas Džokovičius jame nedalyvavo, nu va tokie gandai, tai va kaip su visa šita situacija jie tvarkėsi? Kiek žinau, tai kai turėjo skirti tą paramą, tai buvo ten iš pradžių pasakyta nuo, pat nepamenu, ar 250 iki 700, jo, tai kažkas tokio buvo. Bet paskui, kai jie paskelbė tuos numerius, tai kiek žinau, visi supyko žaidėjai ten nuo 100 ar nuo 80 iki tų 250 vietos. Nu ir ATP viską pakeitė. Tai kaip aš ir vat nepatekau, nes buvau 5.07. Tai biškį pikta buvo, aišku, bet manau, kad žaidėjai neturi labai didelio ten žodžio tuose visose taisyklėse ar kažką. Tavo nuomonės niekas neklausė, nes tai yra, ten žemiau reitinguotų žaidėjai. Ne tai, kad neklausė, bet, pavyzdžiui, galiu pasakyti, prieš 3 metus buvo tokia taisyklė, norėjau padaryti, kad galėtų treneris tave coachinti, kaip per mačo metu, ir tai bandė jūs opino kvalifikacijai. Visiems patiko, visi žaidėjai buvo su pozityvus atsakymai, visi to norėjo, bet kažkas nusprendė, kad to nereikia daryti.
Tai... O labai skiriasi žaisti su treneriu ar be treneriu, jeigu tu pats sakai, kad ne, su treneriu tai tarėtas... Ne, tai vis tiek per tą mačą vis tiek tau kažką treneris vis tiek sugeba pasakyti, ne tai, kad tau nieko nepasako, bet nu, tiesiog nereikėtų ten duoti tų warningų ar dar kažką, nes aš nežinau, kodėl, at, pavyzdžiui, moteris gali į aikštę pasikviesti trenerį. O vyrai net negali už kortų pasakyti treneris ten muški dešinę ar daugiau ten sulenkoja. Keista, kai tenise tokia lygybė ir vis tiek priziniai yra tokie patys. Tai atrodytų ir taisyklės turėtų būti tokios pačios. Grįžtam prie amžinos temos. Taip. Bet gal jūs nelieskim. Ne, nelieskim, tikrai ne. Gerai, ir toliau, Europa. Europos, tu pats sakei, kad pradėsi nuo rugsėjo, ar ne? Aš manau, nuo rugsėjo vidurio. Taip. Tai ir greičiausiai bus Europa. Taip, tikrai. Kiek norėtum, tarkim, kokiuose turnyruose tu norėtum sudalyvauti apskritai? Dar vienas dalykas, kuris yra šiek tiek senesnis, bet gal mažiau paprastų teniso mėgėjų. Ir tai buvo labai stipriai, man atrodo, palietę Lauryną, kai buvo panaikinti futuresai, ar ne? Ne, manęs nebuvo palietę, nes aš kaip tik su to reitingu žaidžiau Challenger turnyrus. Taip. Bet čia buvo toks eksperimentas didis, ar ne? Nu, tokia revoliucinis dalykas. Tu nuėmi, aš nežinau, kiek metuose vyksta Future serijos turnyrų, bet jų turėtų būti beproto daug. Tu juos nuėmi ir iš esmės per tą laiką galėjo labai pakirsti daugam karjerą. Dabar viskas grįžo, ar tu džiaugies, kad tas yra sugrįžimas? Aš manau, kad turėjo grįžti, nes pavyzdžiui, jeigu jie pakeitė viską per 6 mėnesius, nes patys pamatė, kad padarė, kaip sakoma, jovalą, nes visi žaidėjai pačiam, pavyzdžiui, kai buvau, ypač gavau tada traumą, ir nežaidžiau apie 3-4 mėnesius, aš būčiau grįžęs ir būčiau turėjęs žaisti futuresus, bet futuresus be jokių taškų ATP. Tai buvo tokios taisyklės, kad arba tu žaidi ten čiutinę ATF, o kiti žais tik tai ATP turnyrus. Absurdas, čia buvo tikras absurdas. Nu, bet aš nesupratau, kodėl, kaip jie nepamastė tą prieš darydami, pasiklausdami žaidėjų, jie tiesiog padarė ir... O pats blogiausias dalykas, kad ATF'as ir ATP niekada nesutarė. Tai jie niekaip nesusitarė vat, ir viskas taip gaunasi. Tai pats geriausias dalykas, koks galėtų būti, kad būtų tik viena organizacija ir ta organizacija spręstų viską. Ką tu galvoji apie, čia kalbas dabar apjungimą ATP ir WTA? Sakėm, neliesi to klausimą. Ne, apie prizinius nekalbėsim aš, apie organizacijas. Na, iš esmės čia tas pats klausimas, Tomai. Aš... ne, organizacija gal ir turėtų būti ta pati, bet šiaip taip pat sportas yra mokamas, už kiek žmonių jį žiūri. Tas pats, kodėl tenisas yra mokamas mažiau negu futbolas ar negu krepšinis, dėl to, kad žmonės mėliau žiūri futbolą visam pasaulyje ir krepšinį negu tenisą. Tu kalbi kaip liberalas tikras. Ne, tas pats kaip vyksta ir tenise, pavyzdžiui, kodėl sujungia Romos Master turnyrą, dėl to, kad vyko visada iš pradžių pirmą savaitę vyrų ir antrą savaitę moterų ir į vyrų išpirkdavo 100% bilietus, į moterų išpirkdavo 35% tų bilietų 40%. Tai ir visada, kaip ir, vat ir sakėt, tai ta tema, kodėl turi daugiau gauti vyrai, moteris, ir tai aš net nežinau, kaip lygint, bet nu, jeigu daugiau ateina žiūrovų žiūrėti ir daugiau žiūri, tai nematau, kodėl turi būti lyginiai priziniai fondai. Supratom, taip, tas pats, kaip, supratom. Man rodos, aš iš jūsų girdėjau, kaip jūs sakėt, kiek minučių praleido tiemas, o kiek minučių praleido... Taip, mes labai ilgai tai skaičiavom. Taip, nu tai, vat irgi, aš manau, žmonės vis tiek ateina pasižiūrėti, ten tiemą žaidžia 5 valandas, draskosi, o paskui merginų teniso, ten mačas baigėsi 6-1, 6-1, žinai, per 50 minučių. Ir viskas baigėsi. Tai. Bet kaip ir sakiau, ne man spręsti, kiek kas turi gauti pinigų. Bet mums žiauriai smagu, kad Laurynas Grigelis apie tenisą šį bei tą sužino iš 13 geimo. Aišku. Gerai, aš galvoju, yra dar tų pasaulinių naujienų. Tiek, kad Europa žada tikrai startuoti rugpjūčio 10 moterų. Šitas kraštas jau važiuoja. Amerika tenai vėl kažkokias tai randa, ten mažina tų dalyvių skaičių ten ir taip toliau. Ten viskas irgi labai dažnai keičiasi, tai net neverta turbūt to diskutuoti. Juos aupina, jie įsikandę šios dienos net naujienomis įsikandę daryti iš tikrųjų, kad vyk. O Rafa jau paskelbė, kad dalyvaus Madride. Tai reiškia, kad Madridas prasideda kitą dieną po jos aupino, tai ko gero mes neturėsim Rafos jos aupino, jeigu jisai vyks. Taip. Ir Džokas sako, yra viena svarbi sąlyga, jeigu po jos aupino reikės grįžus į Europą 14 dienų karantinuotis, tai kas ten važiuosi tą jos aupino? Taip, labai nes po jos aupino Madridas, Romanų. Tai jos aupino startuoja
startuoja rugpjūčio 31. Ja, Laurina, gal čia šansas į juos openą? O? Kaip tik užsirašyti reikės. Ką, nu? Priminiai. Man atrodo, kad jau gal baigėsi užsirašymas, ar ne? Ne, ne. Ne? Tai dar Liepai. Dar taip, Liepos yra. Yra, ne, yra. Gerai, žiūrėk ten. Ką pamiršai, tai gal tik Deivisa, kad irgi visko jie anuliavo šiandien jo, jo. Deivisa. Jo, tai mes iš šitą pranešėm, nesulaukiai, ten buvo pačio podcast'o pabaigoje. Va, matai, išjungiau anksčiau. Taip. Bet tada grįžęs peržiūrėk dabar. Okei, okay, ir dabar aš galvoju, ketvirtą setą sugalvojau, klausimai. Šaunam ir okay, tai patys tai tokie. Turėjus. Taip, gerai, tai okei, okay, buvo geras setas. Ir labai turim 5 minutes. Gerai. Opa, opa. Va, gerai, pamirštu kartais. Sakiau, trumpa atmintis. Taigi, noriu užduoti, gerai, tu vėliau užduoti. Nu tai amžinas tas klausimas, Rafa, Rodžeris ar Novakas ir kodėl? Sudėti jų negalim, trijų? Ne, ne. Ir geras mes gautusi. Mes sudėdinėjom ten, kai tą geriausią žaidėją savo ta. Rinkomės, bet... Ir tu patekai, Laurinai. Aš tai vat ačiū Viliui, aš jam parašiau iš kartą kitą dieną, sakau, maladės Viliu. Man pačiam tenisą, jeigu žiūrėt, man patinka Fedas. Nes jisai yra įvairesnis ir jeigu turėčiau eiti žiūrėti kažkokį mačą už bilietą mokėti, tikrai eičiau Fedą žiūrėti. Jeigu... Džokai Rafa nemokamai tik tai taip? Ne, ne, ne. Irgi susimokėčiau, bet su mėlum norum į Fedą nueičiau mačą. Bet jeigu reikia, manau, žiūrėti, kada Fedas buvo topė Nadalis ir Djokas, nežinau kodėl, bet man Djokas atrodo grynas robotas. Kad, turi įtarimą, ar ne, kad yra mokslininkai prikišę. Ne, ir yra, juk ir žaidė vienas prieš vieną, juk daug kartų ir Djokas, kiek žinau, man rodos ir prieš Rafa, ir prieš Federer, ir yra laimėjęs pliusinis, daugiau. Pliusinis. Gerai, tada... Bet tikrai nebus pats mylimiausias. Mano klausimas yra toksai. Yra Rodžeris Federeris laimėjęs 20 Grand Slamų, Rafaelis Nadalis laimėjęs 19 Grand Slamų, Novakas Džokovičius yra laimėjęs 17 Grand Slamų. Aš sakau, kad diskusijoje apie visų laikų geriausią teniso žaidėją yra du tenisininkai – Rodžeris ir Rafaelis. Ar tu įtraukiai į diskusiją Novaką Džokovičių? Taip. Viskas, tu išjungtas. Viso gerai. kas galvoja yra arčiausiai, kad va, tiem įkastų šiuo metu? Aš manau, kad Tiemas yra tas, kuris turbūt arčiausiai, kad nes jisai ir ant grunto žaidžia, ir ant žolės, ir ant hardo, tai aš manau, jisai dabar tas, kuris galėtų užimti tą karaliaus vietą. Žmogus nerealiai dabar atrodo per savaitę ten 3 turnyrus ant skirtingų šitų dangų sužaidžia. Tiemas? Tiemas, jo. Geras. 20 koronaviruso testų neigiamų, ten, nu, vat, ir ką. Kas valandą. Jo. Aš dar šiandien labai daug iš tavęs gero prisiklausiau apie Sinerį. Ar jis gali būti mega žvaigždė? Aš manau, jis tikrai bus žvaigždė, kurią pamatysim, nes kaip ir pasakiau šiandien Tomui pietavom, tai prieš 2 metus žmogus į aikštę nepataikė. O dabar stovi 70-as, 80-as ir... Viliau, čia tau labai aktualiai. Dar yra laiko. Tai tikrai rodo įspūdingus rezultatus ir laimėjo Next Gen praeitais metais. Ir kaip tik mano buvęs fizinė treneris dirba su juo dabar, tai daug žinių kartais iš jo. Geras, kaip, kaip ten jiems sekasi, kaip kas tai... Gerai, tai dar tokie kvaili, greiti klausimai. Tai pirma pasaulio raketė iš, nu, tarkim, iš tų, iš ne po Džoko, ne po Fedo ir ne po Rafos. Zverevas, ne, kiek metų Zverevas? Nu, jis jaunas irgi dar, kokie? 23. 23, 24. Gal Zverevas tada? Zverevas. Aš kodėl už Tymą. Netymas? Tai Tymui jau kokie 26, ne? 27 gal. Mes vis tiek įskaičiuojam į... Jo, jo. Bet čia ai, skirtai, tai, net ne apie... Ne, tai net, po Federerio. Jo, jo, jo. Kita pirma pasaulio raketė. Aš manau Tymas. Aš maniau čia jau... Ne, pats ne apie jaunimą. Jo, jo. Tymas. O jeigu reiktų spėti, po kiek metų? Kiek dar Rafa, Novakas, Federeris? Aš manau... Sakyčiau, gal 2023. 2002, 2003. Dar 2-3 metai, manau, Djokovičius ir Nadalis pakaraliaus. Okei. Okay. Tomai, tu turi kokį?
Aš... Nupušę klausimai, vadinam. Ne, aš tik tai norėčiau paklausti Laurino, iš kuris va, tokias puikias DoubleFold coinės gavo, aš čia visi tokių norėtumėm. O, geras klausimas. Galime parodyti visiems, tai, tai. Laurino, ne, tai kažkas... tu turi papasakoti istoriją, kaip čia. Nepranešiu. Nu, man dabar neiš, tada tu turi klausimą man užduoti. Tomai, kodėl tu man padovanoji DoubleFold coinės? Šiaip Laurinas laukia už to klausimo, esu paruošęs atsakymą. Laurinas yra žiauriai gerai išmanantis įvairiausių sporto dalykus ir mes irgi turim tokį ten čatą šiokį tokį su Lietuvos vyrų rinktinės Hebra. Ir Laurinas šiemet atspėjo, ką mes gausim į varžovus Deviso taurės mačią, artimiausiame ir kur žaisim. Geras. Tai čia yra prizas už jo gilų išmanimą. Visų sporto dalykų, pačių įvairiausių, ta prasme. Jis iškart tieškia, kad graikai... Graikiai. Graikijoje. O tu nepapasakosi savo nuoskaudos? O mano didžiausia nuoskauda yra ta, kad aš vieną kartą atspėjau irgi, kur mes važiuosim, kur turėjom važiuoti, nes šovau iš karto Madagaskarą išvykoje ir taip ir įvyko, bet dėja Madagaskaras pasakė, kad jie neturi sąlygų surengti, kur ir atvažiavo čia. Tai aš buvau nuliūdęs, nes mano gyvenimo kelionė į Madagaskarą baigėsi Šiauliuose. Šiaulių baruose. Geras. O, Šiaulių barai, aš irgi pamenu, man teko pabuvo. Tikrai tokia, žinai, jie pasiglemžia tave ir, ir išlipti iš to yra labai sudėtinga. Gerai, pats geriausias turnyras pasaulyje, bet Laurinas yra vedėjas, tai mes greitai vėl, nors mes esam sakę, bet nebūtinai viską žmonės žiūri ir taip toliau. Ir, tai geriausias turnyras pasaulyje. Jūs Openas. Wimbledonas. Wimbledonas. O jeigu gal iš tų, mažesnių, pavyzdžiui, atmetam Grand Slamus, nežinau, kas didžiausiai įspūdį padarė, ten organizavimas ir panašiai. Aš manau... Be Lietuvos čempionato šių metų. ir Futures'o. Aš manau, gal net Vancouver'o Challenger'is, kuris... Wow, paliko tokį tikrai didelį įspūdį, tai Kanadoje vykęs challengeris, jis yra laimėjęs 3-4 metus šėlės, man rodos, geriausio challengerio titulą. O kuo skiriasi, va, challengeris nuo wow challengerio? Kur yra tas skirtumas ir jum kaip žaidėjam, ar jūs ten, nežinau, vežioja, ar desertai skaniausi, ar... Ne, yra ir pietus, yra ir fizio ten... nemokami ir tave iš oro uostų pasiema. Ir iš esmės rūpestis žaidėjai. Servinas. Taip, jau arčiau ATP to lygio turnyro, kurie tikrai labai stengiasi. Gerai, o tada blogiausias challengeris pasaulyje? Taip. Kazakstanas koks nors buvo. Ne, Uzbekistanas. Aš norėjau sakyti, kad jau tikrai ten turbūt. Karšiai ir iška ne kartą yra buvęs, man atrodo. Jo, ir man atrodo, apsivėmės yra, nepabijokim to žodžio. Aš žinau, kad yra ir vežęsis netašė 20 kg maisto iš Lietuvos. Tai va. tai va. Sakau, ir ten jis gal vežėsi tą tašę maisto, kai apsivėmė. Baisiai, man atrodo, tenai buvo turnyras, kai jis man rašo, nu, žino, geriau apie tai nešnekėkim, nes tuoj vėl supykinsiu. Tai toliau. Tai išrinkom blogiausią Uzbekistano challengerį. Vilio, bet tu nespjautum, man atrodo, ką, jeigu turėtum galimybę. Beje, tenai šiaip tai lietuviai ir tu, man atrodo, esi paėmęs irgi taškų ir Kazakstane, ar ne? Ar esu žaidęs, taip geriau sekėsi dvejetuose ten, nes esu laimėjęs ir Uzbekistane, ir man rodos Kazakstane esu žaidęs. Ir jūs su Luku dar kažkur tai žaidėt sprogimų fone. Oi, Turkijai labai ten ir Batmano mieste, ir dar kažkokiam, kur po 6 mėnesių, kai turnyras baigėsi, užbombardavo miestą, nebeliko jo. Tai net kaip patys buvom, aš atsimenu, mes viešbutis, atidaryti langai ir kalnuose girdim, kaip šaudo žmonės, ten bomba 3 km nuo teniso kortų sprogo, tai buvo įvykių. Turėtų dvigubinti taškus ATP už tokius dalykus. Gal net trigubinti. Kalbėjausi su irgi žmogumi, kuris įstabiai žino šitą žaidimą. Ir ar tiesa, Laurinai, nes aš ruošiu tokią temą kitam podcastui, kad tenisininko kūnas yra skirtingas. Skirtingos raumenų, skirtingi raumenys, skirtingos pusės. Taip. Tai dabar mes baigiam podcastą, tu Tomai turėsi iškamantinėti Laurino daugiau, aš prižadu iškamantinėti Ryčio, čia toks yra žiauriai įdomus dalykas. Aš atsimenu Fedas, kažkada viešai pergyveno, kad jo kairė ranka daug plonesnė negu dešinė. Bet žinok, ten kaip net yra išmatuojami ir tie raumenynai ir taip toliau,
Iš išorės tai jis, man atrodo, normalesnis ir už mus, bet, bet jeigu taip pradėtum, tai... Jeigu pažaistum 20 metų tenisą. Tai, toksai, tai va, tai ką, ačiū labai, iš tikrųjų, buvo nepaprastai geras. Su... Laurina, gal tu gali itališkai atsisveikinti su visais mūsų žiūrovais ir klausytojais? Nu, kaip tu mėgsti ten sakyt, Tomai, čiau ragaci? Nu, taip aš mėgstu sakyti, tu rimčiau, ką nors turėtum. O kaip pasakyti, ačiū, kad žiūrite 13 game, iki kito karto. Grazie di averci guardato, ci vediamo la prossima volta. Šiaip bravo, reiktų dar bravo. Su Google'u išsiverst dėl viso ko pasižiūrėt, ką... Aš pasakiau. Jis pasakė. Mes rūkom, so, ramu. Ačiū labai, iki. Iki.